Džempų daro pristrūkimą. Toliau vienas pristrūkimas. Toliau vienas. Toliau vienas pristrūkimas. Toliau vienas. Ir paskutinis vienas. Naujas ratas, du pristrūkimai. Toliau. Labai gerai. Toliau. Du. Paskutinis. Vienas. Du. Trys pristrūkimai nuo pradžios. Vienas. Du. Trys. Trys pristrūkimai. Vienas. Du. Trys. Toliau. Vienas. Du. Trys. Paskutinis dalyvis. Trys pristrūkimai. Vienas. Du. Trys. Nauja pradžia. Keturi pristrūkimai. Keturi. Palaikom dalyvius. Man atrodo, dėlį mes ištrūksim. Vienas, du, keturi, penki pristrūkimai nuo pirmo dalyvio. Du, trys, keturi, penki, antras dalyvis, vienas. Vienas. Neskubam pradėti savo sekančių pristrūkimų. Vienas. Du. Trys. Po vieną ranką negalima kavėti. Naujas ratas, šeši pristrūkimai. Plojam pirmam dalyviui, kuris kovojo iškrito. Dar trys. Keturi. Op. Vienas. Majos. Vienas. Du. Plojimai, plojimai dalyviam. Šaunuolė. Liko du dalyviai. Ne, dar nedaro. Paskutinis dar nedaro. Dar nepadarė. Keturi. Penki. Dar vieną. Op, op. Ne, nesiskaito. Palaikom, palaikom. Šeši, ne, nedarysiu. Plojimai paskutiniam dalyviui. Plojimai visiems dalyviams.